Sveiki, mėly. Taigi, po miškelį vaikštom su Darium. Tai yra mano mokinys, galima sakyti, kuris gyvena Norvegijoje. Ir štai mes po kokių metų turbūt susirašinėjimų taip susitikom ir jisai žygiuoja su manim miškeliu. Ir kągi, kalbam apie daug ką ir psichologiją ir galiausiai, aišku, priėjom prie fotografijos, nes, nu, kitaip nėra. Susidūrė du fotografai, tai ir kalbam. Dariau, man įdomu, kaip tu mane suradai? Sveikučiai, sveikučiai, kas matot. Paprastai suradau. Domėjęs fotografiją, domėjęs, landžiu po internetu ir aptiko video. Galvoj, pasižiūrės. Ir kažkaip balsą tembras labai pritraukė. Ir po to, kai pradėjau žiūrėti, labai patika, kad informacijų jūs sugebat perteikti labai paprast būd, su pavyzdžiais, man aiškiais, suprantamais. Ir labai suvokimų man davė stiprų iš visą, kas yra fotoaparats ir ta fotografija ir tas nuotraukos. Tai aš džiaugiuos ir rekomenduoju bet kuriam, nes tikrai mėl yra bendrauti. Ir va dabar, taip, galbūt po kokių metų mes vagimai susitikam. Ir nežinau, džiaugiuos. Taip, nes yra apie ką pakalbėti, tiesiog pabendrauti. Taip. Apie ką pakalbėti. Tai tie techniniai dalykai, kaip suprantu, tau padėjo, ar ne? Oi, labai padėjo. Kokį didžiausią, palauk, galvoju dabar, kaip čia tą žodį pasakyti, ne apreiškimas, o koks čia yra kitas žodis, kai tu vat žiūri ten mano pamokas video formate ir tu taip, vau, gavai, žinai, sakai, o gera, va čia tiksliai nepagalvau apie tai. Ho, dabar neatsink pasakyti, nes iš daug pamokų gavau, vau. Labiausiai man viens, kas labiausiai striga, tai fotografavims, kai fotoaparats pasijam iš visą bendrą plotą nustatint. Aš visada piškindavau ant kitą nustatymą. Po to nusivyliau savo fotoaparatą, kad jisai neturi trijų kadrų ir sustoji. Serijos neturi. Jisai turi serijas, bet trijų kadrų negali nustatyti. O, žiūrėk, dar jau tai prieš tai, kad tai aiškiau būtų žiūrovai, ne? Reiškia, tu kalbėjai turbūt apie eksponometro nustatymą, ar ne? Aha. Kaip yra taškinis, tu fotografuodavai, kaip suprantu, taškiniu per centriuką, jisai reguliuoja, reiškia, mato ekspoziciją, tai yra šviesą, ir tu supratai, kad geriau nustatyti eksponometrą, kad jisai matuotų per visą kadrą. Būtent. Taip. Ir va dabar jūs priminėt man dar vieną dalykų. Eksponavimas, ekspozicija. Žodžiai, ne? Fotografija, žodžiai. Ir man kaip jie pindavos. Ir aš dabar iš jūsų supratau, kad kur yra skirtumai tarp jų. Taip. Ir kai šviesumų, kai nusistatai, sakykime, TV ar ten AV. Taip. Ir šviesumų dadėti pačiam reguliuoti. Ekspozicija pats reguliuoja. Taip pats. M režimu. Taip. Tai reguliuoja diafragmą, išlaikymą ir, taip, ir jautrumą. Ir daug tokių dalykų. Kompozicija, ekspozicija. Ne, va, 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 va. Taip. Ir kursai. Aš nusipirkau kursus per atstumą mokintis, nes savarankiškai. Norvegijoje ten man nėra kaip atvažiuoti savarankiškai. Irgi labai gerai, pliusas koks, kad bet kad, kuts ir naktį atsiverti ir pasiskaita, jeigu minšovė kažkas klaustuks yra, kaip jis ašyti, atsiverti bet kada ir pasižiūri, be problemų. Tai va tas labai patika. Fakt, klausimų tuo moment, kai žiūri daug gyvai ateiti, aš manau žymiai geriau yra. Nes kai individualiai mokytis, ar ne? Taip. Nes besimokinant, kad ir va, aš kaip privačiai, jo. Taip. Tai klausimų begalė daug dar kyl, nes ar tos informacijos daug yra aiškios, bet vis tiek, man tai galvai, daug tik klausimų, kad nor, reikėtų rašytis galbūt, tada vėl klausinėti, bet labai užėm daug laiko. Tai gyvai, aš manau, vis šitie klausimai būtų atsakytos. Taip ir yra, iš tikrųjų. Tau savarankiškai, vat, jisai irgi geras dalykas, bet tu tiesiog mokaisi pats, nuo nieko nepriklausomai, kada nori, kaip sakai, įsijungi, pasižiūri bet kurią temą ir savo mokaisi. Galbūt lengviau mokytis tam, kuris, nu, techniškai daugiau kažkaip tai, ne, gaudosi ir jam lengviau supras tam tikrus dalykus, bet kai kyla klausimas,
gaila, nes nėra iškart kaip paklaust. Taip, nėra kaip paklaust. Taip. Ir po to bandai ieškot internete, taip, bet ten ne vis moki išaiškyti į tą va, tų klausimą ir atsakyti. Taip. Taip, va, taip ir iš tikrųjų pasirink mokytojų, kuris tau priimtins ir kuris suprantams yra. Taip. Nežinau, aš sakau, džiaugiuosi, labai džiaugiuosi ir ačiū už viską, ką darat. Ačiū ir tau, kad įsigijai tuos kursus. Taigi, rekomenduoju ir jums įsigyti 10 temų video formate. Jeigu esat kur nors toliau, tai kaip Darius, Norvegija, Vokietija, nesvarbu, kitam pasaulio krašte. Ir mokytis patiem net 10 temų. Tai turbūt tikrai apsimoka. Na, o kas yra šalia, netoli gyvena, netgi kitam Lietuvos mieste, pas mane ir atvažiuoja, mokomės individualiai. Tai visai kitas, aišku, lygis, visai kitaip, nes galima paklausti, galima dar pakartoti daug kartų, kad tikrai supras. Taigi ačiū tau irgi, Dariau, už tai, kad ir už susitikimą. Kada tu išvažiuoji dabar? Penktadienį. Jau penktadienį. Ir dar pabaigai norėčiau pasakyti, kas jau ten tų fotoaparatų parangs trin, tai būtinai, jo, mokintis žinių reikia būtinai įgauti ir nepamiršti jas naudoti. Praktiškai. Fotografuoti ir dar kartu fotografuoti. Tai tikrai naudos visiems duos. Ir, bet tarp kitką, turėsit labai gražių nuotraukų, jeigu tai darysit. Taip, bus gražių nuotraukų. Gerai, kągi, visiems tada iki sekančių karto, visi iki.